Tai ką, sveikinuosi su visais gyvos transliacijos metu, sveikinuosi su Auristida. Ačiū labai, Auristida, kad radai laiko prisijungti prie šitos tinklalaidės. Gal kelis žodžius apie save pristatymui. Tai... Šiaip esu gydytoja odontologė ir jau nuo 18 metų dalyvauju LMS veikloje, 4 metus buvau valdybos pirmininkė, dabar esu valdybos narė. Taip pat seku visą kaip eigą sveikatos sistemos teisėkūros ir kas čia vyksta dabar su susidomėjimu ir aišku dar kaip kartu su LMS-u ir kitais socialiniais partneriais bandom daryti šiokią tokią įtaką tai teisėkūrai, tikintis pagerinti bendrai sveikatos sistemą ateityje. Ja, tai LMS Lietuvos medikų sąjūdis, viena turbūt daugiausiai įtakos turinčių organizacijų visuomeninių, kas yra labai svarbu apie tą įtakos darymą, kai taip dažnai yra buldozerių viskas braunamasi. Dar kartą ačiū, Auristida, kad sutikai pasikalbėti ir aš noriu paliesti vieną temą. Manau, kad mus kaip medikus, kurie yra labai skirtingi, susiskaldę, bet du dalykai vienyje. Vienas dalykas yra tokia antipatija e-sveikatos sistemai, nes man atrodo, kad tai galėtų mūsų suvienyti kažkokiam tai žygiui bendram. Man atrodo, kad antras dalykas, kuris vienyje medikus, tai yra tas piktybiškumas, kurį mes patiriame, aš tai vadinu stribizmas, iš ligonių kasų patikrinimų reiškia. Kuomet tu stengiasi gydyti žmogų, ne tik, kad stengiasi vadovautis mokslo įrodymais, savo geriausią klinikinę praktiką, bet visą laiką žinai, kad kažkas gali tave nubausti už žodį, kablelį, netaip parašytą vaistą ir panašiai. Ir aš taip iš savo asmeninės patirties per šitus metus jaučiuosi taip žiauriai pavargęs iš tikrųjų, pamatęs, kaip gali tai vykti. Ir pastoviai jautis lygtis, kad kažkas tau kvėpuoja iš nugaros. Tu vos net taip pradeda toks posttrauminio streso sindromas. Nenoriu to galbūt tai viešai pripažinti, bet tai panašu, kad tave kažkas suras už kažką nubaust. Tai žodžiu, ir mes apie tai turėjom pašnekėti. Žinau, kad tu turi netgi keletą pavyzdžių. Ir manau, kad mes čia tokį gana gyvą transliaciją padarysime. Žmonės, matau, kad jau aš matau tai ir kompiuterį, jeigu kažkas pakomentuos, galėsime tai atliepti. Tai pradedam. Man atrodo, kad tas toksai ligonių kasos kontrolė, dabar jau reikia sakyti valstybinė ligonių kasos kontrolė, kuri turbūt užima svarbią vietą, nes ten reikia visą laiką saugoti sveikatos draudimo pinigus, kurie yra mūsų pinigai sumokėti už sveikatos priežiūrą, nuo jų piktavališko naudojimo. Tai čia faktas, to reikia saugoti. Bet į ką tai yra išsivirtę dabar, tai kad mes tiesiog atrodo ne kartais, o dažnai yra ieškoma prie ko prikipti. Tiesiog, bet kur, jeigu yra bet koks patikrinimas, jeigu mes žiūrime tą ligonių kasos vertybės, tai yra atvirumas, bendradarbiavimas, atsakomybė, aš nuoširdžiai pasakau, aš nejaučiu nei atvirumo, nes kartais yra slepiami dalykai, arba tu patikrinimo metu sužinai naujas taisyklės, kurios niekur nėra parašytos, bendradarbiavimo aš irgi tenais nejaučiu, reiškia. Yra toksai susipriešinimas ir toksai, žinai, matai, kad sakoma, kaip pacientams, jums priklauso tas ir tas. Kaip gydytojui sužinot, ką paskirti, čia yra kitas klausimas, bet jeigu tu tai paskiri, tai žinau, kad tu gausi galvą. Kažkada anksčiau ir vėliau už kažką, tai gal galim panagrinėti šitą temą. Jeigu galima, tai aš pradėsiu iš labai toli, nes mano patirtis ir amžius jau leidžia apie tai šnekėti. Panaši situacija prieš gerus 30 metų buvo su valstybinė mokesčių inspekcija. Kada iš tikrųjų, kada pradėjo vystytis verslas Lietuvoje ir, galbūt ne visai skaidriai, ne visai taip, kaip reikalauja valstybinės institucijos, jisai vyko ir tuomet valstybinė mokesčių inspekcija eidavo, tikrindavo ir labai panašiai būdavo baudžiama, nebūtinai už tikrus dalykus, kartais buvo interpretacijos ir tiesiog tai tradicija tokia tęsiasi tol, kol tiesiog verslas sukilo ir pasakė, kad mes nebegalim dirbti tokiam sąlygom ir situacija pradėjo keistis. Ir jinai pasikeitė dabar, manyčiau, kad tikrai labai į gerą pusę, kuomet
tikrinamos įstaigos yra, žiūrint, kiek jos laikosi. Pirmiausia, aišku, jeigu jos akivaizdžiai, sistemingai kažko nepadaro, ne visos tikrinamos iš eilės, bet tos, kurios galbūt moka labai mažus atlyginimus, kurios nemoka pilno mokesčio ir visa kita. Ir tada patikrinimo metu ieškoma priežasčių, leidžiama pasitaisyti ir jeigu jau piktybiškai nepasitaiso įstaiga, tada jinai yra baudžiama. Įmonė, verslas. Tai vat, man labai norėtųsi, kad šitos pačios tradicijos pereitų ir į ligonių kasas. Labai noriu pasidžiaugti dėl akreditavimo tarnybos, nes kažkada akreditavimo tarnyba elgėsi lygiai taip pat, ėjo tikrino baudę, kaip ir valstybinės ligonių kasos. Tikėjausi, kad pasikeitus naujam vadovui atėjus bus perimta tokia praktika ir valstybinėse ligonių kasose. Tačiau kol kas, gal reikia dar palaukti, kad ta praktika, kad ta filosofija, kuri tikrai jinai įsigaliojusi ir jinai labai tokia tvari ligonių kasose, kad jinai keistųsi. Mano pirmas toksai akibrokštas buvo, kada kilo ranolazino skandalas ir buvo baudžiamos 20 įstaigų dėl to, kad paskirimas buvo vaisto tada, kai jisai nebuvo kompensuojamas. Ir kai pradėjom gilintis, kokios yra realios tvarkos, ministerija turėjo keisti tvarkas ne mažiau kaip kas pusmetį, ne dažniau, tačiau per ketvirtį tvarkos keitėsi net 6 kartus. Informavimo mechanizmų gydytojas tikrai neturėjo, skirdamas tą vaistą, o skirdavo pagal klinikinius poreikius, ne dėl to, kad pats labai nori, o dėl to, kad tiesiog pacientų reikia. Ir kuomet buvo baudžiama, ir atkreipiau dėmesį, kad į tos baudimo aktus surašytus, kad galimai pažeidė gydymo įstaiga kompensacijos tvarką ir už tai prašau, reiškia, susimokėti. Ir mokėjo tikrai daug. Po to regreso tvarka tą baudą turėjo padengti gydytojas paskyręs vaistą, kai iš principo buvo sisteminės problemos, nežinau ar tyčia ar netyčia jos buvo daromos, tačiau baudžiamas buvo gydytojas, kuris nieko dėtas, jisai negauna jokio pelno iš to, jisai niekaip nesuinteresuotas. Jo interesas yra pagydyti žmogų. Pagydyti žmogų tuo būdu, kuris greičiausiai jam, reiškia, garantuoja išgijimą, išsveikimą. Po to dar buvo toksai isterinis vajus tikrinimo 24 metais, kuomet reikėjo pasiruošti sveikatos draudimo įstatymo pakeitimam, kurios inicijavo Matulas su Šalaševičiūte, ir buvo tikrinamos odontologinės klinikos ir slaugos paslaugas teikiančios įstaigos. Ir ten kalbama apie baisius pažeidimus, siaubingus, ir man tiesiog pavyko tada gauti keletą tų patikrinimo aktų ir dabar dar vieną gavau, tai aš turiu jau, kaip pasakyti, galiu tam tikras išvadas daryti ir išsianalizavus tuos patikrinimo aktus, ką aš matau, kad ligonių kasos, jos sistemingai painioja dokumentų pildymo ir procedūrinius trūkumus su PSDF žala. Ir kas man buvo kaip odontologai įdomu, nes teko 2 metus dirbti darbo grupėje ties kompensavimo už protezus įsakymo korekciją, tarkim, pavadinkim. Tai dirbant toj darbo grupėje, ką aš mačiau, kad ligonių kasų darbuotojams trūksta kompetencijų suvokti, kas tai yra iš tikrųjų. Natūralu. Taip, tai yra natūralu. Tai kad kitos kompetencijos baudimo prasme pasireiškia kitaip. Tai gerai, jiems trūksta kompetencijų žinoti, kas tai yra protezas, tačiau netrūksta kompetencijų bausti
už šito įsakymo nevatai pažeidimus. Ir būtent analizuojant tos patikrinimo protokolus, kokios buvo pagrindinės tokios pažeidimų tos įvardintos tezės. Tai pirmiausiai, kad konsiliumo atveju nėra parašų e-sveikatoj. Konsiliumas odontologijoje yra iš 3 gydytojų ir tie 3 parašai pagal ligonių kasų reikalavimą turi atsidurti e-sveikatoj, tačiau tai yra neįmanoma, tai vėlgi yra sisteminė problema, kurios niekaip nesutvarko e-sveikata, ar ne? Ir ministerija. Tai bausti už tai kliniką ir tai įvardinti, kad tai padaryta žala PSDF-ui, nors konsiliumas įvyko, apžiūrėtas buvo pacientas, vienas parašas, tegu būna tai konsiliumo pirmininkas, ar ne, tai negalioja. Dėl to, kad yra tokia nuomonė, tai vietoj to, kad jie sudarytų sąlygas pasirašyti visiems 3, jie dabar reikalauja, kad būtų į PSDF, reiškia, surašyta, jisai būtų nuskenuotas ir įkelta. Tai tokiu būdu mes mažiname, reiškia, administracinę naštą mūsų medikams. Taip. Tai kitas dalykas dar, pagal tvarkas galiojančias, konsiliumas nebūtinai vyksta toj gydymo įstaigoj, kurie teikia paslaugas. Jisai gali vykti visiškai kitoj įstaigoj ir aš susidūriau su tokiais atvejais, kai konsiliumo išvada jinai prieštarauja tam įsakymui, nes neatitinka situacijos burnoje galimybę gauti kompensaciją. Ir tada žmogus su ta išvada, kad jam priklauso kompensacijos, keliauja į gydymo įstaigą, jam yra gaminamas protezas, ateina tikrinti VLK darbuotojai ir sako, jums nepriklauso. Vadinasi, jūs padarėt, jūs patyrėte tam tikras išlaidas, bet mes jums nekompensuosim. Ir kieno tai yra atsakomybė? Ar tai yra konsiliumo atsakomybė, kad išvada yra neteisinga, ar tai yra paciento, ar tos gydymo įstaigos, kuri, reiškia, gavusi leidimą, išvada, jinai tą daro. Iškas, kad išvada, kad galite, bet turinys, kad realiai netitinka. Turinys netitinka, bet čia tokie dalykai. Kas paskutinis tas supuvęs kiaušinis, kas panaudoja? Iš principo jo, tada nukenčia ta gydymo įstaiga, kuri realiai... Reiškia, kažkur kitur pasidarė tą konsiliumą, ar atėjo pas tave pasidaryti. Ir tu realiai tada, tu ne tik, kad turi dar tikrinti, ar tas konsiliumas yra teisėtas, čia yra tavo atsakomybė. Taip, tavo atsakomybė ir tu turi, reiškia, imtis tokių, kaip papildomų dar veiksmų. Nes neturi ką veikti, nes tiesiog sėdi savo ir nedirbi. Taip, tai žodžiu, tokie dalykai. Paskiau, kad, reiškia, į SPBI, kaip sakiau, nebuvo sukelta visi duomenys, 3 parašai, jau tai yra pažeidimas ir jeigu kompensacija, tarkim, yra 2000, ar ne, o ginčytinas atvejis ar yra 600, tai tada tau, reiškia, nesumoka visų 2000. Tave baudžia tiesiog. Tai yra visiškai neproporcinga bausmė. Ginčytis galima dėl... Tarsi visas atvejis kainuoja 2000, protezas kainuoja 600. Ne. Yra 2 sumos. Arba 2000, arba 600, tai pagal konsiliumo išvadas yra pateikiama. Tačiau jeigu, tarkim, tu gali ginčytis dėl sumos, ar ne? Bet, jeigu, tarkim, tų parašų nėra, bet yra braukiama maksimali suma. Ir tada bauda skaičiuojama dėl parašų nebuvimo, kaip žala PSDF, kas yra iš principo absoliučiai neproporcinga ir čia reikėtų vertinti specialistam turbūt tokius dalykus, o ne, specialistam tai yra odontologam, o ne VLK darbuotojam, kurie iš tikrųjų, jie neturi galimybių sukontroliuoti dalykų, kurių jie nesupranta, o suprasti jie negali dėl to, kad jie to darbo nedirba. Ir dar noriu paminėti, kad odontologai, kurie neprotezuoja, jie irgi nesupranta.
pavyzdžiui, chirurgai ar ten endodontai, jie tikrai nežino tų visų niuansų ir jie negali. Esmė, kad reikia gilios kompetencijos. Taip, reikia labai gilios kompetencijos, kad tą dalyką... Labai daug dalykų pažymėjau, pavyzdžiui, ką noriu sureaguoti, tai aš negyvenau, aš jau gyvenau tais laikais, bet nedariau verslo, reiškia, kad matyčiau, kaip VMI yra, bet dabar VMI tai man viena iš pavyzdingiausių yra, jų puslapis žiauriai patogus, jeigu nori kažką sutvarkyti, taip, kartais taip galvoju, atsidarai VMI puslapį, sakai, ačiū, kad buvo žmonių, kuriems rūpėjo nuoširdžiai valstybė šitą. Ir aš, kai mokiausi magistrantūroje, mes turėjom projektą su aplinkos apsaugos departamentu, tai yra priežiūros institucija ir tada man tokia idėja labai aiškiai žinutė, kur aš supratau, kad mes sveikatos sektoriui tai esam, 30 metų atgal. Kad reiškia, tu turi priežiūros instituciją, tu gali būti policininkas, kurios visus baudi, bet tavo tikslas yra būti partneriu ir edukatorium. Kad reiškia, tu žiūrėkit, turim čia problemą, mūsų visų tikslas yra toks pat, jūs esate tie, kurie vykdote veiklą, jūs esate tie, kurie kurite vertę, bet mes sutarkime dėl tų bendrų žaidimo taisyklių. Kai tu tarpu čia, ką aš dabar, pavyzdžiui, patiriu, tai tarkim, ir matau, kad tu darai, tarkim, veiklą, vadovaujasi ministro įsakymu, bet tu nežinai, prie ko prie tavęs gali prisiknisti. Pavyzdžiui, viena irgi iš tų kontrolės išvadų, kurias aš gavau, ten jau man akis iššoko, tai kad tikrina, kaip yra leidžiami vaistai dienos stacionare. Niekur, tarsi, ir aš matau, tikrintojo užduotis yra žudyk. Tavo tikslas yra nužudyti, reiškia. Tada tu, prisikabini, siuntimai, dar kažkas ir po to, vaistas lašinamas ne taip, kaip yra aprašyta receptų išdavimo tvarkoje. Bum. Prie ko čia receptų išdavimo tvarka, intraveninis medikamentas ir dienos stacionaras, kai daktaras prisiima atsakomybę. Ir reiškia, ne tik, kad tau, tarsi, jeigu tu nori, čia net yra sunku kalbėti, reiškia, ligonių kasos sako, kad tu turi daryti va taip pat. Nesvarbu, kad tai pažeidžia medicinos praktikos įstatymą, nesvarbu, kad tai tave eitum tu į baudžiamą atsakomybę. Jeigu tu darytum taip, kaip iš tavęs yra reikalaujama, kad tu negautum baudos, tu turėtum turbūt šūdnas gydytojas. Aš kitaip negaliu pasakyti, nes tu realiai nesuteiktum žmogaus tos pagalbos, kurios reikia. Nesutinki? Absoliučiai sutinku, kadangi aš pradėjau 98 metais savo veiklą privačią jau, tai mane, kaip iš tikrųjų glumina tai, kad kai mes pradėjom dirbti, aš turėjau, gal šiek tiek didesnę papkutę dokumentų, kad aš galėčiau dirbti. Jinai gulėjo mano seife, ar ne, ir visiškai to pakako, ir dirbom, ir kaip gydėm pacientus, ir ta veikla vystėsi normaliai. Tave rinkosi pacientai, reiškia, tavo paslaugos buvo geras, reiškia, veikia normali tas, o jeigu būtų kažkokios komplikacijos, laik yra teisiniai dalykai ir panašiai. Dabar yra tikrai begalė papkių su visokiom tvarkom, aprašais, ten visokiais reikalavimais, kurie nevatai užtikrina mano darbų kontrolę, atsiprašau, kokybę, bet aš kaip suprantu, kad, tai yra biurokratinis toksai dalykas, kuris sukuria labai daug darbo vietų, kuris įprasmina eilės žmonių negebėjimą galbūt įsitvirti kitose srityse ir jie tada pasirenka tokią specialybę, kad jie taip gyvena. Nors iš tikrųjų tai jie nesukuria jokios pridėtinės vertės. Rašydami papildomus kažkokius tai reikalavimus, kurdami, kurių ištisai yra daug. Ir dabar noriu paminėti Ritos Kardonaitės tokį kaip postą, kurioje apie šeimos gydytoją ten aprašą kažkokį, tai jinai parašė, kad jisai keičiasi per metus 6 kartus. 6-8 kartus. Jo, ir reiškia, kiekvieną kartą gydymo įstaiga turi prisitaikyti. Ir mano manimu, tai yra absoliutus, kaip nepagarba. Tai yra kvailystė, dėl to, kad tai yra trukdoma. Jeigu maždaug pradedi darbo savaitę, pažiūrėkim, kaip dabar turėsim keisti. Ne, kad tai iš anksto suderinta, žinomas. Bet tai neturi prasmės, nes gydymui tai realiai neturi, ne nuo to gydymas priklauso ir jo saugumas, ir kokybė, ir prieinamumas. Visiškai tai yra kaip tik apsunkinama, nes atimamas labai svarbus resursas iš gydytojo, tai yra laikas.
Laikas, kurį jisai gali skirti savo pacientui. Aš, pavyzdžiui, sąmoningai nepasirašau sutarčių su ligonių kasom ir ligonių kasų darbuotojams esu pasakius, kad nepasirašysiu ne už ką, nes aš geriau uždarysiu savo įstaigą. Bet aš nedirbsiu su ligonių kasom, kad, reiškia, man neaiškintų kažkokiu tai dalykų, kur niekaip nesusiję su mano gydymu, tai yra nesusiję. Nes iš principo, kas yra akivaizdu, kad ligonių kasos, jos lenda visiškai ne į savo teritoriją, tai yra tai, ką jos aiškina, kad yra pažeidimas ir žala PSDF-ui, tai yra akreditavimo tarnybos sritis. Tai yra pacientų informatumas, tai yra kažkokie tai ten dokumentų tvarkymo tam tikri reikalavimai ir tai niekaip nesusiję su PSDF žala. Ir pavyzdžiui, man pagristai kyla abejonių dėl kompetencijų ligonių kasų, nes reikalavimas, pavyzdžiui, protezų gamyboje užpildyti, pasirašyti pacientui sutikimą dėl invazinių procedūrų, tai aš nežinau, ar bent vienas tas inspektorius VLK yra skaitęs žalos atlyginimo įstatymą, kur aiškiai yra įvardinta, kas tai yra invazinė procedūra. Tai yra gleivinės arba odos pažeidimas arba intervencija į organą su tam tikrais instrumentais arba priemonėm. Bet tai ar sugebėtų paaiškinti darbuotojai VLK, kaip, reiškia, protezavimas yra susijęs su intervencija. Kitas dar dalykas, kad yra sąrašas mažos intervencijos procedūrų, kurios trumpai sutrikdo paciento sveikatą ir ten paraudimą kažkokį, tai dar kažką. Tai galbūt pagal tą, kaip mes gaminam protezus, priskirčiau jau tada mažos intervencijos procedūrom. Tačiau irgi turiu pastebėti, kad kada yra tokie dokumentai ruošiami, odontologai yra paprastai pamirštami. Ir nei pacientų žalos atlyginimo įstatyme, nei tam įsakyme dėl mažos intervencijos procedūrų nėra nieko apie odontologiją. Tai vadinasi, kokiais teisės aktais vadovaudamiesi VLK darbuotojai reikalauja, kad būtų tie parašai sudėti. Apie ką? Jeigu mes kalbame apie implantaciją, kuri yra chirurginė procedūra, taip, bet tai nėra niekaip susiję su protezavimu. Tai yra tam tikri praskrydžiai, kur, kada tu pradedi gilintis, tai man kelia tikrai nuostaba. Tokie dalykai. Čia ne tik nuostaba, pavyzdžiui, tarkim, mes čia kalbėjom asociacijai, pavyzdys, gydymo įstaiga gauna patikrinimas preliminarus, 1000 atvejų patikrina, čia man tai atrodo, žiauriai nesąžiningas yra veikimas, toks žiauriai nesąžiningas. Ten yra patikrinimas 1000 atvejų. 1000 atvejų, ten stacionarinio galbūt gydymo ir yra nuskaitoma, kad yra 200 000 žala padaryta. Reiškia, gydymo įstaigai duodama 14 dienų pasitaisyti. Kas yra kosmosas? Net realiai ligonių kasos iš anksto daro patikrinimą, reiškia, jos ateina pasiruošusios, tada vos ne formalus patikrinimas, tada jos turi gana ilgą terminą ir gali jį būti prasitęsusios, kad padaryta savo pirminį išvadą. Bet žodžiu, ten gydymo įstaiga atsitiesė, jinai pasiprašė prailginti terminą, pateikė visus atsakymus ir staiga žala sumažėjo nuo 200 000 iki 3 000. Ir, prasme, aš kaip gydytojas, jeigu padaryčiau, tarkim, 60 kartų didesnę dozę vaisto paskirčiau, man yra baudžiamoji atsakomybė. Ar auditoriams, kontroliuojant kokią nors atsakomybę? Ne. Ir reiškia, toks yra baimės principas. Aš paimu, aš tau duodu per galvą ir, jeigu tu naglas esi, tu atsitiesi, bet kaip irgi pasakė, irgi čia toks, man atrodo, kad čia yra įrašyto posėdžio. Sako, jūs galite ir nemokėti žalos, mes jums nutrauksim sutartį. O kaip, tasme, su daktaru, kaip su šiukšlė elgėsi. Tasme, kad, man tai toks, mane kas galiausiai išvedė iš pusiausvyros, aš prisimenu, šią vasarą aš dalyvavau ekspertizės posėdėje, kai mūsų paslaugas vertino, kai aš gavau pirminę ekspertizę, mano akis ant kaktos ir aš matau, kad, wow, kas čia yra. Mes tada parašom apsigynimą ir po to turi žodis į žodį apsiginti. Aš nedalyvavau laisvės kovose, aš nekalėjau prie KGB, bet tas jausmas reiškia, kaip tave reikia sunaikinti ir mes pabandysim kažkaip apvilkti tą mūsų nuosprendį tau teisėtais dalykais, kad tu to nepadarei, pacientui viskas gerai,
viskas padaryta teisėtai, bet vis tiek, vat, jeigu nori prisikabinti ir toksai jausmas, mums Lietuvoje trūksta gydytojų, mums paslaugų prieinamumas yra blogas ir tu pastoji turi jaustis kaip nusikaltėlis, kai gydai žmogų. Čia yra šlikštus jausmas. Gal nereikia absoliutinti, aš suprantu, aš lygiai taip pat jaučiu, nors, kaip sakiau, neturiu sutarčių su ligonių kasom ir būtent dėl šitos priežasties aš nenoriu pasirašinėti. Tačiau yra pažeidimų. Taip, apie tai turim pašnekėti. Yra pažeidimų ir yra tikrai piktybiškų situacijų, kurios turėtų būti. Nu, ten turėtų būti kontrolė. Tačiau dėti tokį kaip apibūdinimą visiems, kad visi yra vagis, visi yra godus gydytojai, kad jie nori tik tai, kaip pasakyti, uždirbti, kas, visi nori uždirbti. Aš nematau čia teistino kažkokio tai dalyko ar smerktino dalyko. Jo labiau, tai mokslus, jeigu pasirenki, jeigu už tos mokslus sumoki, daugiau kaip 100 000 kainuoja. Dar į darbą kažkaip grėsia baudžiamoji atsakomybė. Taip, tai tu mokaisi ilgai, tai yra natūralu, kad tu tikiesi atlygio ir visam pasauliu gydytojo darbas yra apmokamas, ar ne? Tačiau, kalbant apie tradicijas, iš tikrųjų labai keista ir aš manau, kad nebūtų tokio baudimo šitoj sistemui, jeigu nebūtų toleravimo. Nes tai yra dvi pusės, ar ne? Kai kalbėjom apie VMI, kas sukilo? Sukilo verslas. Sakė, mes negalim dirbti tokiam sąlygom. Ir jeigu O medikai jie toleruoja ir gydymo įstaigos jos retai kada užginčia, kaip paminėjai pats, kad turi būti naglas. Tu turi būti naglas ir tada eiti į teismą ir įrodinėti. Ir beje, kažkuriam tai iš savo postų sakei, kad VLK patiria 45 ieškinių. Taip, jie pralaimi ir tai akivaizdu ir iš to, iš mano analizės padarytos irgi yra akivaizdu ir kalbant apie finansinius, trijų įstaigų, reiškia, tos pažeidimų įvardinimus, VLK nurodė žalos sumą 46 000, ar ne? Iš tų 46 nepagrįsta perteklinė suma buvo 27 000. O kitus reikėtų dar ginčyti, nes, kaip sakiau, yra dalykų, kur dėl nekompetencijos pačių tikrintojų galima įvairiai vertinti visiškai ir nebūtinai tai bus padaryta žala PSDF-ui. Tai kas iš tų patikrinimų aišku, kad VLK sistemingai painioja procedūrinius dalykus su finansinė žala. Ar ne? Paskiau, kad tos konsiliumo formos trūkumai, apie kuriuos aš kalbėjau, kad jie nepaneigia medicininio pagrįstumo, kad reikalinga paslauga pacientui. Ir paskiau nebaigto gydymo savoka irgi, dabar kalbėjausi su dar vienos gydymo įstaigos gydytojų, kuriuos kaip nuskausmino 10 000 ligonių kasos už tai, kad jie aiškina, kad nepabaigtas buvo gydymas, nes mūsų atveju yra 3 metai skiriami gydymui ir per tuos 3 metus turi būti pradėtas gydymas ir pabaigtas. Tačiau yra įvairiausių situacijų, į kurias ligonių kasos neatsižvelgia. Ir jeigu gydymas buvo pradėtas, kažkas buvo jau padaryta, jeigu jie nemato, ne tai, kad jis nepabaigtas, bet arba dalinai pabaigtas, jie nemato to galutinio baigimo, jie tai traktuoja, kad nebuvo gydymas suteiktas ir jie tada pilną sumą braukia. Tai tas toksai, neproporcingas vertinimas arba juoda arba balta, jis irgi... Bet čia mes labai, manau, švelniai sako, pavyzdžiui, tas pats, kad aš taip dabar klausau tave, žinai, taip, pavyzdžiui, pasisamdai savo, darai remontą namie, pasisamdai žmonės, kad reiškia, perdažyt, ten trinkelės užklot visą kitą ir sakai, tiek sumokėsiu. Darbas padarytas ir po to paimi ir prisikabini prie kažko, kas sudarty net neprašyta. Tarsi, jeigu tu skaitai ministro įsakymą, ten net nėra aprašyta, kad taip reikia arba kitaip.
Ir tu paėmė, sukuri taisyklę. Tai čia būtų lupikavimas, čia sukčiavimas. Čia yra manipulacijos. Čia visiškas manipulacijos, kurios yra toleruojamos bendruomenės. Ir bendruomenė pasiduoda. Kodėl? Todėl, kad aš labai ilgai galvojau apie būtent medikų bendruomenę. Kaip taip atsitinka, kad žmonės praranda norą priešintis ir iš pradžių galvojau, kad galbūt tai yra universitetų problema. Bet kai pradėjau labiau mąstyti, tai aš matau, žinot, didžioji dalis medikų tai yra, jie šeimomis medikai yra, tai yra dinastijos, ar ne? Ir jeigu vaikas yra ruošiamas būti mediku, jam yra keliami labai aukšti reikalavimai jau namuose, ar ne? Jisai turi nepadaryti gėdo šeimai, jisai turi labai gerai mokytis, jisai turi būti pirmūnas ir ten 15 būrelių ir užsienio kalba ir muzika ir kas tik tai nori ir sportas. Tas vaikas jau yra įrėminamas labai stipriai. Tada mokyklos kokios parenkamos. Irgi labai specifinės, ar ne? Kur irgi labai aiškus geležinkelis. Tu neturi laisvės, kažkokios tai tokios paaugliškos ar maištauti ar visą kitą. Tu jau turi savo aišku tikslą. Tada tu pakliūni į universitetą. Kadangi aš baigiau LSMU, tai praėjau per, pakankamai žinau gerai, kaip ten viskas vyksta. Ir po to tu ateini į rezidentūrą, tu dirbi jau su savo irgi vadovu, kuris greičiausiai gali būti skyriaus vadovas. Ir tau ryškiai sutrūpinami tavo stuburo kauliukai taip, kad tu išeini kaip šilko vilna. Tau nebekils joks noras priešintis, dėl to, kad tu visą laiką turi pakliūti į tą... Čia yra žiauru, bet tai yra, aš taip matau. Ir tau nebekyla noras priešintis. Tu esi absoliučiai sistemos dalis, kuri prisitaiko kiekvieną savo kūno ląstelę, kiekvieną savo mintim, nėra maišto. Kas iš to? Dar vienas toksai momentas, kad tu atitinki tos sistemos lūkesčius. Tu esi tobulas, tu esi labai geras, tu esi pavyzdingas, tu esi nepriekaištingos reputacijos, tu aukojasi. Ką tai reiškia? Visi šitie dalykai, jie kalba apie... Taip, ir tu gelbėjai gyvybės. Tai yra gelbėtojo pozicija iš Karpmano trikampio. Gelbėtojo. O jeigu kas nežino, ar kiek žmonių šitos dalykus yra su jais susipažinę, Karpmano trikampyje laimėtojų nėra. Ten yra nuolatinės manipulacijos ir energijos ir resursų švaistymas į orą. Aš dar ką pridėčiau, Risida. Aš ką pastebėjau ir tai prastebėjau turbūt nuo rezidentūros, bet labai tai man užtikrino išėjus į vadovauti viešą įstaigai, tai kad kai tave tikrina ta pati institucija, kuri tau skiria sutartinę sumą, tave tikrina ir moka, nes VMI tikrina, o moka klientai, reiškia. Dabar ligonių kasos, čia turbūt daug pasakysim tų žodžių, bet aš manau, kad jie visiškai verti, aš nei vieno jų nesigiliu. Ligonių kasos, kai susitinkiu su jais, jie sako, mes apmokam. Mes paskiriam. Toksai lygtais jautiesi, kad čia yra milijonieriai, kurie sėdė ant kapšo pinigų su gilia pagarba, aš žinau, kad ten žmonės daug dirba. Jeigu privačioje draudimo kompanijoje žmonės, kurie valdytų tokius pinigus, tikrai ten būtų aukštesnės kompetencijos, tikrai būtų aukštesni reikalavimai. Čia dabar žmonės surenka pinigus, kažkokia institucija jaučia, kad jie juos valdo ir jinai taip pat atlieka tikrinimus. Jeigu tu būsi nepaklusnus jai, tada tu vienaip ar kitaip nukentėsi. Mažesnė suma turtinė gaus, tai reiškia, čia ir vadovas išmokina to paties dalyko. Gavom, priimkim tą, patylėkim, reiškia, tu išmoksti tokio esminio dalyko, paklusnumo. Ką aš pastebėjau? Jeigu tu nori šitoje sistemoje pritapt, tai tu turi būti paklusnus. Bet tada, jeigu tu esi paklusnus, tu nekursi inovacijų, tu nesiūlysi kažkokių sprendimų, tu nekursi tos teigiamos disrupcijos. Aš ką dar čia jaučiu, čia kartojuosi, tai kad sistema iš tavęs tikisi to paties, ko iš mūsų tikėsi okupantai. Kad tu būsi paklusnus. Iš tikrųjų, tai
Aš manyčiau, kad sveikatos sistema yra mažiausiai pasikeitusi iš visų kitų ūkio šakų Lietuvoje. Jis yra tokia konservatyviausia, labai egzaltuota ir aš manau, kad tas prisitaikymo, tas mechanizmas, jisai yra be galo tvarus, nes kiekvienas studentas jis ateina ir praeina visą šitą mėsmalę, kol jisai tampa gydytoju. Tie, kurie nepraeina arba jie nebenori priklausyti, ką jie daro, jie išvažiuoja dažniausiai, arba jie iš viso palieka mediciną. Taip, aš šitą sprendimą su šeima priėmiau, kai sakau, arba mes važiuojam iki mirties, reiškia, kad aš nenoriu emigruoti, nes čia yra mano šeima, bet aš esu pasiryžęs išeiti iš medicinos, jeigu jinai tokia yra. Jeigu čia tu stengiasi padėti žmonėms, ir aš sakau, yra žmonių, kurie piknaudžiavo, taip, juos reikia atvargyti. Bet jeigu tu stengiasi padėti žmonėms ir tave kažkas žudo, tai, ne tam aš tuos mokslus jau, aš visiems jauniem daktaram galiu pasakyti, labai rimtai pagalvokit, kur jūs norit būti. Anksčiau tai buvo tikrai labai populiari specialybė dėl to, kad, būkim biedni, bet teisingi, ne tik prestižas. Kyšiai buvo pakankamai geri ir visai nesenai buvau Kauno klinikų rajone ir tikrai mane nustebino ten individualių namų rajonas. Tai aišku, kas ten gyvena aplinkui ir kokiam sąlygom gyvena. Ir manau, kad už tai, ką aš dabar čia šneku, tai nepykanta labai bus didelė, tačiau šita kultūra jinai niekur nedingo. Ir aš manau, kad po dabartinių visų teisinių korekcijų dabartinės sveikatos apsaugos ministerijos vadovės, tai tikrai grįšim, dėl to, kad sąlygos yra labai tam sukurtos palankios. Ir aš manau, kad labai daug kas ir džiaugsis. Todėl, kad, mane labai stebina, kad kada mes kalbam apie privačią veiklą, kad imti iš paciento pinigus yra blogai, kad mokėti už paslaugas yra blogai, tačiau kas vyksta viešajam sektoriui, kažkaip visi apie tai nutyli. Ne, tai čia yra atsidėkojimas. Suprantate, tai vertinama kaip atsidėkojimas, tai nėra užmokestis, tačiau privačiam sektoriui kyšių niekas nemoka. Mes truputėlį nuklydom nuo šito, bet tai yra ligonių. Susiję, tai yra susiję, taip, tai yra sisteminiai dalykai. Dėl to pokyčiai negali vykti. Gal dėl to čia yra atsakymas, kodėl toleruoja, kad labai daug, yra tų suteptų skvernų ir mūsų pusėje, ir mes daug kas nenori kelti galvos, sakyti, aš teisus, nesakys, kažkas ateis, sakau, pala, nelabai. Aš pasakysiu, tai kaip aš matau, kada yra mažai finansuojama sistema ir ilgą laiką labai buvo maži atlyginimai medikam, tai norėdamas oriai gyventi, norėdamas išlavinti savo vaikus, tu buvai priverstas tos kyšius. Čia buvo modus operandi. Taip. Ir jeigu tu imi kyšius, ir visi žino, kad tu imi kyšius, tu esi pažeidžiamas. Tu privalai būti lojalus. Nes jeigu tu nori išlikti toj sistemai, tu turi būti žemiau plintuso. Nes tave gali tuoj pat su tavim susidoroti ir išmesti iš sistemos. Ir kur tu tada eisi? Tai buvo anksčiau. Įdomi būtų sąmokslo teorija, kodėl dabar nori visus suvaryti vėl į viešą sektorių, kad jie būtų pažeidžiami. Tai jie yra pažeidžiami. Jie yra pažeidžiami ir jie tą pažeidžiamumą pasirenka savanoriškai. Jeigu aš noriu būti toj sistemui, vadinasi, man jinai tinka. Ir aš nieko nenoriu keisti. Tai yra susiję dalykai, labai apsimoka. Aš tai galvoju, kad yra mūsų valstybės politika tokia yra. Apie tai nekalbama garsiai ir manau, kad tikrai susilauksiu labai daug priekaištų dėl šitos nuomonės, bet aš taip matau. Nes jeigu tu dirbi kitoj srity, ar ne, ten automobilių pardavime, ar ne, tu renkiesi automobilį pagal savo
galimybės. Tu ateini sumoki, nuo to valstybė gauna mokesčius, yra kažkokie tai įsipareigojimai firmos. Klientų teisės yra visa kita ten yra garantija, yra priežiūra ir tu, reiškia, ten normaliai. Ir viskas vyksta. Tai viskas vyksta legaliai, skaidriai ir visa kita. Ten nėra jokių kyšių, jokių kaip paslėptų procesų, viskas aišku. Lygiai tas pats yra bet kurioje srityje. O sveikatos sistemai tokio šešėlio, pilkųjų zonų jų yra pilna. Ir jos yra labai labai naudingos. Mane, pavyzdžiui, irgi domina, kodėl iki šiol mes nežinom, kiek viešajam sektoriui mes turim slaugytojų ir gydytojų. Mes jų nežinom. Strata, ką pristato, tai yra visiškai netitinka duomenų, akreditavimo tarnyboje duomenys, jie irgi yra netikslus ir labai stipriai netikslus. Kodėl mes neturim tikslių? Tai nėra 500 000 žmonių, bet susiskaičiuot. Aš ką pagalvojau, kad irgi čia dabar, kai žmonės sako, nes tu kai kokį dirbi, čia aš tą pavyzdį naudoju vadybininkų, tai gali vienur padaryti, kitur. Jeigu tu esi medikas, tai iš esmės tu esi medikas gyvenime, nes tai reikalauja daug tavo pasirinkimų ir tasme, kad tu investuoji daug labai savo gyvenimu, kad taptum tuo mediku. Ir pamečiau mintį apie tiek daug visko pasakėm, kad iš tikrųjų taip ir nusivyliau ir galbūt prisiminsiu taip. Ar turi dar kažką pratęsti, nes aš noriu dar prie vieno grįžti. Gerai, tai galim grįžti. Aš noriu grįžti, prisiminsiu tą, bet noriu grįžti prie paklusnumo ir prie paklusnumo ir prie ligonių kasų tikrinimų. Dabar kodėl man tokia tai ugnį užkėlė, nes mano istorija tokia buvo, reiškia, mes gaunam patikrinimą iš ligonių kasos, apsiginam, taip sunkus tas procesas buvo, bet apsiginam. Ir tai reiškia, taip visai netikėtai, mes gaunam vėl patikrinimą iš, gaunam rekomendaciją. Mes gaunam iš ligonių kasos, reiškia, laikom, čia yra rekomendacija, prieš tai mes jau apsiginam, reiškia. Ir toje rekomendacijoje yra tie patys dalykai, ką reikia daryti, kuriuos mes paneigėm savo apsiginime. Man klausimas, kas čia per velneva? Ir aš taip galvoju, ką čia daryti, ar vėl čia kel galvą ar ne. Visi sako, būk ramus, praeik, čia tu apsiginiai. Bet sakau, žinai, tu kitiem prašys rekomendaciją, kitą nubaus, po to vėl pas tave grįžti dėl to paties. Tada aš rašau laišką ligonių kasai. Kaip čia yra, nes čia tas yra nelegalu, jūs negalite reikalauti. Staiga pasikeičia. Kur toj nuomonėj buvo, kad jūs turite taip daryti, staiga patampa, čia tik rekomendacija ir mes jūsų nenorim apriboti. Ir man vėl viskas galvoja taip, nes kaip tik tuo metu gaunu tą nuotrauką pažymos iš kitos įstaigos, kur jau tie patys dalykai, kurie kaip rekomendacija, jau yra kaip bausmė. Ir tada toks, žinai, galvoju, ką čia daryti, čia tas teismo sprendimas turėjo ateiti ir netėjo ir tenais taip paėmiau ir išsiunčiau aš raštą iš ligonių kasoms, sudėliau labai aiškiai argumentus, kad reiškia, jūs siaurinate teisės aktus, jūs darote tą. Ir paimkit, duokit, bet dabar jau su teisininkais pasikalbėjęs, irgi toks jau vienas kare, sako, dabar čia jūs negalite duoti teismo ligonių kasos, reikia pirmą kreiptis į ministeriją, gauti iš ministerijos išaiškinimą. Dabar, įdomu, ką pasakys ministerija, jie turi dar kokią 15 dienų atsakyti tai. Toksai vedžiojimas už nosies. Jūs turite taip daryti. Ai ne, čia tik tais rekomendacija. Jau kitą nubaudžiau už tai. Ir toks pastoviai kaip ežiukas rūkė toksai. Tai apie ką čia eina kalba, ta prasme. Ir aš taip galvoju pagaliau, žiūrėkit, jeigu mes sakom, kad mums trūksta daktarų, mums trūksta paslaugų, tai mes susikaupiam ir dirbam. Bet jeigu jūs norit, aš apie ką norėjau sakyti, jeigu jūs norit kontroliuoti šitą sistemą, tai jūs imkite ją po velnių ir sukontroliuokit. Prasme, sakykime, 5% PSDF-ų tegul eina insultai, infarktai, viską, užtikrinam tą bazinę būtinę pagalbą. Visą kitą liberalizuokit tą privalomą sveikatos draudimą, kad žmogus pats pasirinktų, kur gydytis. Ir aš esu tikras, aš stengsiuos, konkuruosiu su kitais, kad mane pasirinktų. O dabar, reiškia, tu esi kaip, pavyzdžiui, mes buvome Estijoje. Būt gydytojai Lietuvoje yra žiauri specifika. Dabar sako žmonės, kad gydytojai reemigruoja pas mus. Ir aš kalbėjau su viena savo, daktarė, kuri reemigravo į vieną ligoninę, kurie labai daug pažadų dar sėsėjo. Už pusės metų žmogus yra ties psichologinio palūžimo riba. Nes jisai buvo užmaitintas pažadais, tada atėjo,
patyrė šoką, bet dar turėjo tokio naivumo. Tai tuo čia viskas bus gerai, rytoj bus geriau, tai kitą savaitę bus geriau. Ir sako, žmogus sako, ką aš čia darau, sako. Ir aš žinai, žiūrėjo, taip, fainai, sako, žinai, tu pasimokiai, dyserį apsigynė, visą kitą, o matai, su kuo mes čia dirbam? Vat mes čia dirbam visai kitai, vat dirbti daktarų Vokietijoje, dirbti daktarų Norvegijoje ar Estijoje ir dirbti daktarų Lietuvoje yra visai skirtingi dalykai. Absoliučiai skirtingi dalykai. Tam, kad mes prilygtumėm daktarams, kaip išvardintose valstybėse, aš manau, kad pati bendruomenė turi keistis. Jinai turi nustoti būti auka. Nes aukos pozicija čia yra labai labai stipriai ryški ir jinai yra sakralizuota. O jeigu tu sakralizuoji, tai kas tą savo kančią, tą pasiaukojimą, tu ten ir žlungi. Viskas, tai yra viskas. Nėra kelio atgal. Tai aš manyčiau, kad kelias atgal tai yra autonomija. Autonomija, ar ne? Tai yra suaugusio pozicija, tu turi išaugti iš to naivaus tokio tikėjimo, kad toj bus geriau, nebus geriau, jeigu aš neprisimsiu atsakomybės už savo gyvenimą, už savo darbą, už savo darbo aplinką, už visą santyki su savo kolegom, su viskuo. Tai yra milžiniškas dalykas, kurį aš turiu kaip žmogus padaryti. Žinai, aš kai išvažiavau į Joniškį, Šiauliai jau šiaip toksai buvo kraštas, kur labai mažai daktarų ir tenais sąlygas jie būdavo išsikėlę labai didelės. Jeigu nori tu į kaimą pritraukti daktarų, ten iš vis sąlygas kosminės. Ir aš tiesiog, aš jau žinau, kokioje aš rinkoje gyvenu, ir aš paskambinu, ten yra 2025 metai, aš paskambinu Kauną. Šneku su viena specialybė tokia, kuri labai paklausi yra. Ir aš sakau, taip, kalbamės apie ją, ir sakau, gerai, bet tai man reikėjo galbūt vieną kartą per mėnesį, kad atvažiuotų padėti. Tai sakau, tai kokios yra sąlygos, čia universitetiniai ligoniniai, etatu dirbantis gydytojas, tai su naktiniais budėjimais 2000 rankas. Ir aš taip, vienas dalykas toksai ir galvoju, ką tu ten veiki, kai yra visos tau galimybės, ir aš žinau, kad, pavyzdžiui, ta įstaiga galėtų, čia man 100% galėtų visai kitaip. Aš žinau, kokie yra įkainiai. Angiografijų, chemoterapijos, visą kitą. Aš net neįsivaizduoju, kur tenais pinigai eina, bet ir tas žmogus ką, tai žinai, tai čia taip, ir tas toksai, kaip tu sakai, aukos vaidmuo jis yra. Ir kai tu esi aukos vaidmuo, tu nepasipriešinsi, kažkas tau šik ant galvos, kažkas tau neteisėtai tave tikrina, sako, tu durnas, aš atsiprašau, kad taip biški nervai nelaiko, bet tas jausmas, žinai, kai tu mokaisi 10 metų, 15 metų mokaisi, tam, kad dirbtum licencijuotas esi, žiūri tą patį teisės aktą prieš kitą žmogų, kuris ten bakalaurą pabaigė su visą pagarbą ir turi tenais patirties tikrinimuose. Žiūri tą patį teisės aktą ir jį visiškai kitaip supranti. Ir aš galvoju, tai gal mes išsilaikykime abudu IQ testus, gal yra kažkoks objektyvus skirtumas tarp mūsų, kodėl mes į tą patį tekstą žiūrėdami kitaip yra. Gal kokį medicinos atestavimą praleiskim. Bet esmė toks yra, tu daktaras ir kažkas ateina iš tos valstybinės institucijos, sako, tu durnas, tu negali siuntimų rašyti, tu negali šito daryti, tu negali šito daryti. Ir dėl to, pavyzdžiui, man tas, dėl ko mes buvom susitikę ir su Jurgita, tas Elvato sprendimas, man kažkodėl jis yra, jis nepadarys to, ko aš labai norėjau, kad mums kaip įstaigai padėtų, bet kad čia dabar jau nebe Gedminas, nebe Gerliakienė sako, bet teismas pasako, jūs neteisėtai kuriate teisės aktus. Jūsų valdžia neteisėtai. Ir turbūt tokių precedentų yra labai daug ir dėl to, pavyzdžiui, man tai suteikia drąsos, kad gintis teisme. Turi žmonės pradėti kitaip mąstyti. Ne vadovai, ne įstaigos, ne institucijos. Bet čia ilgas kelias. Ne? Ilgas kelias, kadangi, kaip sakiau pačioj pradžioj šito pokalbio, aš esu odontologė. Aš baigiau mokslus dar 90-ais, 91-ais paskiau internatūrą, tai kaip tarybiniais laikais, tarkim. O paskiau jau po trupučiuką pradėjo keistis ir mūsų bendruomenė, jinai dėl politinių sprendimų, jinai buvo kaip ir atskirta nuo nacionalinės sveikatos sistemos. Dalis tik tai palikta, o praktiškai visi buvo atskirti ir turėjo kapstytis tom sąlygom, kokios buvo. O buvo reketas,
Buvo pati pradžia tik tai Lietuvos nepriklausomos ir buvo tikrai labai sunku. Reikėjo imti paskolas, reikėjo mokytis iš naujo, reikėjo labai daug dirbti, kad pasiektumėm tos rezultatus, kokius mes pasiekėm šiandien. Ir aš tikrai be jokios, aš esu susižavėjus, kiek yra pasiekusi Lietuvos odontologija, mes esam pasaulinio lygio. Ne visur, aišku, ne visi, bet mūsų kolegos skaito tarptautinėse, labai prestižinėse konferencijose pranešimus ir turi gerą vardą. Ir tai mes per šitiek laiko, per tą 20-metį pasiekėm. Ir aš labai gerai prisimenu netgi, kokia buvo bendruomenė odontologų iki odontologų rūmų, tarkim. Tai buvo labai didžiulis susipriešinimas. Tai buvo labai žemos kompetencijos ir dalintis žiniomis niekas nenorėjo. Buvo didžiulis pavydas pakalbėti, pasiklausti, jeigu kažko nežinai, iš tavęs išsityčios, išsišaipys, sukritikuos. Jeigu tu suklydai, tai, aš atsimenu, aš padariau klaidą, tai užė visą kliniką. Kad aš, aš prisimenu šitos dalykus ir dabar koks įvyko pokytis odontologijoje. Jeigu aš noriu kažko paklausti savo bendruomenės, aš drąsiai galiu parašyti į Facebooką, kad yra toks klinikinis atvejis, aš nežinau sprendimo. Mane užpils patarimais kolegos su nuorodom, su statistika, su viskuo. Niekas nesityčioja, niekas nesišaipo ir aš nebijau kalbėti apie klaidą. Ko medikų bendruomenėje aš nematau šito. Bet aš tikiu, kad ateis tas pokytis sąmonėje žmonių, kada jie taps autonomiški. Kas yra autonomija? Tai yra valdymas resursų. Kokie yra resursai? Tai yra žinios, tai yra laikas, tai yra kompetencijos ir finansai. Jeigu taip, nes čia bus greičiausiai komentarų, mes juos paskaitysim. O ką galėtum pasakyti dėl to, pavyzdžiui, visų politikų akcentuojama, čia nepadarykim taip kaip su odontologija, nes jinai yra nebeprieinama, sako, paprastam žmogui, neįmanoma įpirkti visą kitą. Kokie čia būtų argumentai? Nes aš turiu savo tam tikrą nuomonę. Čia yra politikų achilo kulnas, todėl kad būtent odontologinės lygos, jos yra išvengiamos per profilaktiką. Profilaktinės programos odontologijoje, jos yra įšaldytos, nežinau, į ledo luitą ir prieš keletą metų odontologų rūmai organizavo konferenciją tarptautinę, kur buvo atvykę iš Europos kolegos ir jie dalinosi savo patirtim, kaip odontologinė profilaktika pakėlė lygį tokį, kad, pavyzdžiui, Vokietijoje nebėra kariesų. Protezavimas ten praktiškai jis nevyksta, nes nebėra ką protezuoti. Grinai dėl profilaktikos. Odontologų rūmai Lietuvoje niekaip negali išjudinti sveikatos apsaugos ministerijos. Aš pati asmeniškai siunčiau gegužės mėnesį, turbūt praeitų metų, tiek ministrai, tiek viceministrui medžiagą apie ekonominę naudą profilaktikos. Nulis, jokių žingsnių nėra. Kodėl? Nes yra labai patogu mokėti valstybei už vaikų nuolatinių dantų nepriežiūrą. Tai yra absurdas. Kai nuolatinis dantis išdygsta 6 metų, o 10 metų jis jau visiškai yra sugedęs dantis, kuris bus reikalingas visą gyvenimą. Ir už tą sugadintą dantį, už nepriežiūrą, už nevalymą, tėvai yra apdovanojami 2000 eurų, be eilės, kiek tų dantų yra sugedusių, tiek tu, gali tų kartų po 2000 gauti, kad suprotezuotum. Tai čia yra absurdas. Kaip mes galim išeiti iš šitos sistemos, iš nepriežiūros, jeigu pati valstybė apdovanoja šeimas už tai, kad jie neprižiūri vaikų dantų. Ir mes jau kalbam apie tai nežinau kiek laiko ir tai niekas nejuda. Bet čia labai įdomus, nes aš, pavyzdžiui, suprantu, kad aš kiekvieną vakarą
puikiai žinau, dėl ko valausiu dantis. Aš puikiai žinau, dėl ko ir savo dukrai sakau, nes jeigu aš apleisiu, nesimsiu profilaktikos, reiškia, nesimsiu prevencinių priemonių, tai aš žinau, kad man tai kainuos. Man tai tiesiog kainuos. Bazinė, aš turiu prieinamą, visą kitą. Ir aš šito, ir suprantu, kad čia jautrus klausimas, visą laiką galytinais perspaus į vieną arba į kitą pusę, bet pas mus to tokioj nupigintoje medicinoje to nesijaučia. Bet čia galbūt ta kita tema. Bet čia taip žiūrėjau, nuėjom, manau, kad... Bet čia irgi susiję ir kai aš kalbu tose pačiose ligonių kasose, mes 2 metus dirbom ties įsakymu, kuris kompensuoja. Ir aš sakau, jeigu tėvai neprižiūri dantų, kodėl valstybė turi mokėti už cirkonį, už brangų protezą vaikui. Tai valstybė gali, tarkim, kompensuoti metalinius vainikėlius padaryti. Funkciją atstatys, žmogus galės kramtyti, ar ne? Tėvai neprižiūrėjo, va taip. Ne, negalima. Reikia vaikui tą brangų protezą, nes vaiko bus psichika pažeista. Tai aš galvoju, o kada valstybė šitaip daro, tai jinai formuoja požiūrį, kad nereikia rūpinti savo sveikata, nereikia dantų valyti. Ir iš tikrųjų, dar kalbant apie miestus, didmiesčius, tai dar situacija daugiau mažiau yra gera. Kas darosi regionuose, kas darosi mažuose miesteliuose, ten yra iš viso baisu dėl to, kad žmonės turbūt nuo gimimo tų šepetėlių neturėję. Ir dantų nepriežiūra, ir paskui ir onkologija, aišku, yra būtent burnos daugiausiai provincijoje dėl to, kad nėra tos priežiūros. Aš noriu tais pasakyti žmonėms, kad jūs galite palikti komentarus. Įdomu, kol kas tai čia tiesiog tenais labą dieną ir palaikymų tokios žinutės. Bet aš galbūt taip nesitikėjau, kad mes nueisim šitą linkmę, bet manau, kad nes taip noriu tiesiog pasakyti, taip, ir eisim, sukirsim prieš ligonių kasas. Bet čia turbūt reikia ne prieš kažką, bet reikia... Aš nenoriu sakyti, aš noriu ir prieš, nes aš iš tikrųjų tai, aš noriu atsakomybės tų žmonių, kurie iš mūsų šaiposi, tai tas yra, bet čia turbūt, ir manai, Aurista, kad gali būti mūsų savivertės, tai medikų kaip pasikėlimas, savivertės, profesionalumo pasikėlimas gali prasidėti nuo to, kad nustokit ryt mane, iš tai iš kontrolės pusės. Aš manyčiau, kad medikas turi pats suvokti, kad auka būti neapsimoka. Ir kad iš aukos pozicijos galima išeiti sukaupus resursus. Ne tam tu čia mokėsi, ne tam tu stengiasi, kad būtum auka. Taip. Todėl, kad jeigu tu leidi su savim taip elgtis, teisingai. Tai tada, čia bet kurioje situacijoje. O jeigu tu neleidai, tai žinai kas, aš labai gerai prisimenu, kai mes pačioje rezidentūroje vis laik yra tas paklusnumas. Buvo toksai Ali buvo toksai, žiauriai fainas bičias, kardiologijos rezidentas. Ir mes vienam iš tų terapinių skyrių rotuojam kartu su Ali. Ir ateina profesorius ir visi, visi. O Ali sako, tu labas, sako, man čia yra pacientas. Ir jisai kalba kaip lygus su lygiu, kaip ir turi būti. Ir, suprantate, jeigu lietuvis jam tai būtų pasakęs, tas tai būtų sakęs, va taip pat. Bet kai palankas pasakė kitą tautis, tai reiškia, kuris jau mokėjo lietuviškai, tai jisai supranta, kad, jisai normaliai pasielgia. Ir staiga visi taip supranta, tai čia turbūt, ne taip reikia elgtis. Bet, pavyzdžiui, ką aš matau, kad su ligonių kasom ar ten kokioje ministerijoje, kai tu tiesiog turi savivertę ir nesileidai būti niekinamas, tu esi kaip balta varna. Kas čia tas durnelis? Ko čia tas išsišoko? Girdi, kas čia tam nepatinka? Ir vėl tas Gedminas čia. O mano požiūris, kas čia negero daroma, žinai, ir toksai. Ir taip, žinai, pirmas požiūris toksai, kad tu iš tikrųjų, žinai, aš taip, pažiūrėjau, ant savęs pratau, tu durnelis, va čia tu išsišokė. Ir tada taip tave, žinai, taip vis tai, kad nepasiduot, visai, aišku, reikia šeimos palaikymus, ir aš apie save šneku. Ir po to tu vieną dieną atsibūni, sakai, palaukit, ne tam, yra tenais Europos šalis, dar kažkas tokio, arba yra privati rinka, kur tu gali būti tiesiog gydytoju. Tai čia geras požiūris, turbūt čia svarbu, kad iš odontologo. Nes jeigu mes tik tai kaltinsim tas institucijas, taip, mes būsim tos aukos pozicijoje. Mes turim išaugti iš ten ir tada keisis visa sistema. Reikia savo prisimti atsakomybę už tai, kas vyksta. Ir tom įstaigom, kurios priima aklai kaltinimus. Man labai patinka tas formulavimas galimai pažeidė. Galimai, jau tas galimai pažeidėt jau yra
kaip erdvė ginčytis, kad aš galimai nepažeidžiau ir jūs neturite įrodymų. Ir tai, kuo šitose tikrinimo aktuose kaltinamos yra gydymo įstaigos, tai ne jos turi įrodinėti, kad protezas, pavyzdžiui, nebuvo pagamintas ar atiduotas, o VLK turi įrodyti. Suprantat, čia yra visiškai kitas santykis. Santykis turi būti modeliuojamas kitų principų. Ir pirmą kartą, kai susitikau, mes ėjom tada su Vytautu Kasiulevičium susitikti su VLK naujų vadovų Gyčiu Bendorium. Mano prašymas buvo, kad iš VLK darbuotojų retorikos išnyktų tokie vertinimai, kad gydytojai yra vagys, kad jie žalą daro PSDF-ui ir visa kita. Ir jisai sakė, o taip. Ir aš tada jau turėjau tam tikrų, šitų kelių tikrinimų medžiagą ir pasakiau, kad yra baudžiama už tai, kad antspaudas su parašu yra ne tam lape kortelės, kitam sekančiam. Reiškia, pasibaigė tekstas, parašas buvo, čia yra pažeidimas. Ir bet kaip ir šitie visi dalykai, kuriuos aš jau čia paminėjau taip greitai, sako, oi, čia yra kliedesiai, bet po to, ką aš girdžiu, jau iš pačio vadovo lūpų, kad gydytojai yra godus, kad jie nori per daug pinigų, kad jie daro pažeidimus, kad jie ten, reiškia, skiria, tarkim, ortopedinę avalynę žmogui, kuris neturi 2 kojų, bet tai yra pavieniai atvejai. O ta visa kultūra ir filosofija vidinė pačios įstaigos, jinai yra kaip ir toliau tęsiama. Aš buvau šokiruotas, man pasakė per vieną asociacijos posėdį, reiškia, vyksta patikrinimas, vėl ten gyvas, bet čia tas posėdis, ligonių kasa ir įstaiga, dalyvauja teisininkas. Ir ant kiek tai yra nachališka, nes tai yra įrašomas yra posėdis. Ir iš ligonių kasų teiginys. Mes žinom, kad jūs vagėt, galbūt ne čia, mes žinom, kad jūs vagėt. Tai aš žinau, tai tu visų nežinai, čia ir tai toks yra kaip tikėjimas, kad tu čia sunaikint kažką, tai ten yra gili kultūra. Ir aš vėlgi sakau, ir aš labai pritariu, čia yra tas pats okupantizmo tokios išraiškos, kad reiškia, mes esam ne čia tam, kad, prižiūrint šios institucijos politikai, medikai, esam čia dėl pacientų ir dėl sveikatos. Lygiai taip pat, aš dabar medikas, aš dėl savo sveikatos, bet mes esam čia viens prieš kitas, nuteikt, supriešint ar kažkas tokio ir mes turim iššaukti iš to bet aš labai svarbią žinutę išsinešu, kad čia mūsų reikalas yra, tai imkim ir mes tai darykim. Galbūt ledlaužiui labai skaudės. Per daug neskauda. Aišku, turbūt skaudžiausias momentas visą laiką yra pripažinti, kur mano atsakomybės ribos, už ką aš turiu daryti ir keisti tą, nes vien tik pripažinti neužtenka. Bet aš noriu grįžti dar prie teisės aktų, kurie įgalina ligonių kasas taip elgtis. Ir jie vienas po kito vis yra griežtinami ir tų galių suteikiama vis daugiau. Ir pernai metais skaičiau projektus, skaičiau, kad reiškia, tikrinama padaryta žala yra, jeigu kaip aiškinama, kad gydymo įstaiga padarė kažkokią žalą ir nustatoma bauda, kad bauda turi būti sumokama nedėlsiant. O paskui jūs galite užginčyti, ar teistis, ar dar kažkaip tai čia yra neproporcingas dalykas ir niekur kitur, kol neįrodyta, kad tikrai yra padaryta žala, kol teismas to neįsprendė, tu nemoki baudos, ar tai būtų tas pats VMI, ar tai būtų kažkoks tai policijos ar ne atvejis, tu turi teisę išsiaiškinti ir tada jau, kai teismas pripažino, tada tu gali ten tą žalą sumokėti. Bet jeigu interpretacinės yra žalos tas vertinimas ir net neturint įrodymų ir tu jau esi baudžiamas, tai yra tiesiog neatitinka administracinės teisės tų visų kriterijų. Aš klausau ir suprantu, kad daugelis kolegų medikų
tiek yra prasmegę ir darbuose, ir turbūt yra prasmegę tam savo aukos vaidmenyje, kad šitų dalykų net nežinau, ir aš manau, kad tą prabudinimą, žinai, tu tokio, kad akių prabudinimą, kaip kad viskas ten prasidėjo tam Birštono nuo transformų, dar JG laikais, kad kažką tokio, žinai, tokio teisinis švietimas, žinai, savo teisės, pavyzdžiai, kaip yra išnaudojami žmonės, dar kažkas tokio ir atsakomybės už save prisikėlimas. Čia gal nežinau, kaip mano žmona reaguos į tos visus dalykus ir laikus, bet vos nežinai, man kažkokia kyla idėja, konferencija, tarsi, kad kažką tokį paimti ir apie tai pradėti kalbėti, taip sistemingai. Jeigu nėra poreikio žmogui, pavyzdžiui, jis dirba grinai tik tai viešajam skyriui, viešo įstaigoje, jam nekyla poreikis tokių dalykų. Jisai ateina į darbą, jisai padaro tai... Aš turiu vieną pavyzdį dabar, pavyzdžiui, iš įstaigos, su kuria aš esu gerai pažįstamas, ją patikrinom, dėl to paties dienos stacionaro, parašė baudas už dalykus, už kuriuos aš apsigyniau. Ir man, žinai, kas yra įdomu, aš galiu galbūt tai pasakyti, nieko aš neįvardinu. Ir žmonės sako, ginkimės, atrašykim, čia yra neteisinga, nes jeigu čia bus precedentas, tai ką pasikeis mūsų gynimo taktika. Vadovybė sako, ramiai. Ir va čia man yra klausimas, kiek žmogui tada išliks laisvės, kad aš nenoriu būti ramiai, aš noriu būti teisingai prieš save, prieš savo širdį mirties valandą, kad aš dariau teisingai. Bet kiek to poreikio yra, čia įdomu, nes aš tai manau, kad, tokiu, aš pasakysiu tai, pavyzdžiui, priėmimo skyrius vieša įstaiga. Kažkoks vaistas taiga per brangus skirti pacientui. Kurį reikia skirti, bet jis yra per brangus. Tai palauk, tai arba tu gydytojas, arba tu niekas esi. Tai arba tu rūpinėsi to pacientu, arba tu kovoji už tą, arba tu pasirinki tą įstaigą, arba tu pasirinki nedirbti to įstaigoje. Aišku, gal čia lengva sakyti, bet aš manau, kad irgi kai pasikeitė Šiaulių ligoninės vadovas, čia jau toks viešas dalykas buvo, čia įdomus dalykas, paėmė, sugriauni įstaigą, tenais išsilaksto daktarai ne tik tai, kad kitas įstaigas, bet kitus miestus ir tavo bausmė yra atleidimas iš darbo. Bet aš, pavyzdžiui, matydavau labai daug atvejų, pavyzdžiui, kaip žmonės yra išleidžiami iš skubios pagalbos, neteisėtai. Žinai, visos indikacijos yra, kad yra liga, jisai turi būti stacionarizuotas. Ir aš matau, kaip daug daktarų, parašo, kad nesant ten galimybių, ir taip galvoju, ir taip parašiau tokią žinutę savo, jūs žinodami, kad yra, neužtikrinama ten endoskopijos tarnyba, neužtikrinama dar kažkas, jūs tai žinodami ir to nepranešinami, jūs prisidedat prie nusikaltimų. Taip. Jūs prisidedat prie šitos kultūros. Iš tikrųjų, kolaboravimo labai daug. Kolaboravimo kultūra sveikatos sistemoje jinai yra tiesiog persismelkus. Ir tas konformizmas, kolaboravimas labai gaila, bet tai yra toksiškai veikia šitą sistemą. Čia ne pirmas žmogus, kuris turėjo numirti, tai turėjo pasiekti žiniasklaidą. Palaukit, kolegos, juk jūs, mes žinojom, kas vyksta tenais, kodėl nepasakom iš įstaigų, nes, iš išorės pasakys, tai čia Gedminas, konkurencija, dar kažkas tokio, bet kodėl iš vidaus neteina tai ir aš taip buvau giliai taip nusivylęs, iš tikrųjų, kad, blemba, 25 tada buvo metai, kur mes? Čia yra vėlgi susijęs su kuo? Su resursais. Jeigu mes taupom resursus, kurių valstybė skiria minimaliai, mes esam viena iš mažiausiai valstybės resursų sveikatos sistemai gaunančių šalių, ar ne? Ir mes neturim kitų alternatyvių finansavimo šaltinių ir netgi buvo užuomazga visai privataus sveikatos draudimo, kuri neblogai vystėsi, jinai buvo nukirsta paskutinių mokesčių reformų metu, tai mes likom tik ties PSDF-u, kuris mano gilių įsitikinimu dabar yra tikrai geras reiškinys, kad įvardintas kaip nepakankamas ir mes daugiau nieko neturim. Jokių kitų dalykų išskyrus kyšius, ar ne? Tai kažkiek kompensuoja, bet tai nekompensuoja pačios sistemos. Tada mes negalim kitaip dėlioti, kaip tik tai taupydami. O ten, kur taupimas yra, ten nėra vystymosi. Niekaip. Tai aš sutinku, kad negalima taškytis, tačiau net ir tokiom sąlygom, kaip dabar taupimas, yra taškomasi ten, kur nėra, kaip čia pasakyti, raštingumo, finansinio raštingumo. Tikrai
daugėja dabar vadovų ir labai žaviuosi Kėdainių berods yra vadovė, nuostabi. Tikrai labai pasikaušysi, nors tik tai 2 metus jinai vadovauja ligoniniai, bet jinai žino, ką jinai daro, jinai analizuoja, jinai žiūri, kaip reiškia paslaugas teikti, kuo geriau turimom sąlygom ir jinai visiškai atvirai aiškina ministerijai, kad mes jau čia nebegalim, niekaip nebegalim. Paskiau Jonavos ligoninės irgi vadovai. Yra žmonės, kurie jau baigia ir papildomą turi išsilavinimą tiek finansinį, tiek vadybinį, tiek teisinį. Šito tikrai sistemai labai trūksta. Ir tos ligoninės, kurios nepaėgia užtikrinti paslaugų, būkim biedni, bet teisingi, vadovavimas ten, kaip sako, buvo žemiau plintuso, ten jo iš viso nieko nebuvo. Nors mano pastebėjimas, kadangi irgi nuo 9 metų aš dirbu irgi ligoniniai, tai ilgą laiką ligoninė veikia tik dėl to, kad ateina žmonės į darbą ir jie atlieka kažkokias savo funkcijas, ten slaugytojas vienokias, gydytojai kitokias. Vadovavimo kaip po tokio ten nebuvo. Dabar, ačiū Dievui, yra naujas vadovas, kuris irgi turi išsilavinimą, kuris tengiasi kiek įmanoma daugiau daryti, kad ta ligoninė, kad jinai atsigautų. Bet čia, vėlgi tie patys resursai, tai yra žinios. Ir negalima taip galvoti siaurai, kad aš 10 metų mokiausi medicinos, o jeigu dar laipsnį turiu, tai aš išmanau viską. Ir matėm iš viceministrės vienos labai garsios, kur, iš tikrųjų žmogus labai ribotų supratimo tokio lygio, bet leidžia savo išvadas daryti grandiozinės. Tai kaip mokslinis laipsnis, jisai labai siauroj srity leidžia skaityti paskaitas. Tai nėra garantas, kad tu išmanai. Reikia papildomai mokytis, papildomai kaupti žinias ir kalbant, grįžtant prie ligonių kasų, reikėtų turbūt pradėti nuo tarimosi. Ir vis dėlto atsistoti į tą lygį, kad mes esam partneriai. Mes nesam žemesniai situacijai, mes nesam jokie ten vagys, mes esam partneriai. Ir taip susitarti, kaip buvo susitarta su mokesčių inspekcija. Kad, iki tokio lygio turi užaugti valstybinės ligonių kasos. Ir mes turime augti, aišku, jo. Tai be abejo. Mes neturim leistis, turim plėsti savo žinias, taip pat ir teisinės, ir psichologinės, ir visokias kitokias, ir ne tik specialybinės. Nes neužtenka šiais laikais būti siauros specializacijos žmogum. Pažiūrėsiu, dar kažką mes turime komentaruose. Kažkoks nes. Gerai, galbūt toksai laikas. Ar turim dar kažką tai paliesti, ar kažką tais? Turbūt, kad ne. Daug gal būtų galima paliesti. Mes labai čia daug išsiplėtėm. Bet taip reikšmingai. Taigi aš dar kartą dėkoju už laiką skirtą, idėjų atėjo, įkvėpimo turbūt atėjo, ačiū tau už tai, įkvėpimo atėjo, aiškumo tokio, man turbūt. Labai tikiuosi, kad kitiems, nežinau kiek čia pacientų žiūrės, bet kiek kiti medikai išgirsta tą žodį dėl asmeninės atsakomybės ir, ar mes čia norim būti nusmurgeliai, ar mes čia norim turėti kažką normalaus. Jeigu norim turėti kažką normalaus, tai reikia turėti visų pirma turbūt savo savivertę ir po to mes galėsim kalbėti apie sistemą kitokią. Tai čia viskas prasideda mūsų. Jo, savivertė, jinai nenuleidžiama iš viršaus, ją reikia užsiauginti. Ir nesvarbu, kokiom sąlygom užaugai, visiems savivertę reikia užsiauginti. Tai tiek ir tuo ir pabaikim. Ačiū visiems, kad žiūrėjote.